Labą dieną, mano vardas Ilona Hasan. Šiandieną pakalbėsime apie genų raktus. Mane galbūt žinote kaip neurografikos instruktorė, mokytoja ir galbūt mokėtės mano kursuose, bet šiandieną kalbėsim šiek tiek apie visai kitokį metodą, tai yra genų raktai, gene keys angliškai vadinasi. Ir aš susipažinau su genų raktais būtent per neurografiką. Viena mano kolegė pasidalino šią išmintimi ir kaip jinai naudoja kartu genų raktus ir neurografiką, ir mane tai labai suintrigavo. Ir aš pradėjau tai naudoti ir dabar pasidalinsiu tik tai apie genų raktus, ne apie neurografiką, nes tai tiesiog laiko trūkumas būtų ir tą paminėti. Tai šiandieną pakalbėsime apie tokį dalyką kaip genų raktai ir kaip jis atsirado mano gyvenime, gal ne tiek iš esmės svarbu, kiek iš tikrųjų kaip jie atsirado bendrai. Taigi genų raktai tai atkeliavo pas mus iš Britas, va čia nuotrauką matote, Richard Rudd, jo yra pavardė. Ir genų raktai atkeliavo per tokią kažkokią mistinę labai patirtį jo. Ir galite pasiskaityti dabar, jeigu matote ekrane, čia Gene Keys LT, turiu jų website. Tai dar noriu paminėti, kad Lietuvoje yra 2 mano kolegos, mes 3 pradėjom šitą projektą Lietuvoje prieš beveik metus laiko, mažiau negu metai. Bet aš po to nusprendžiau palaikyti juos ir nebūti komandos dalim vien dėl to, kad aš gyvenu Kanadoje, Toronte ir labai toli, ir tiesiog tas nuotolis į sieną labai komplikuoja mūsų santykius ir darbo santykius, todėl jie dirba dviese dabar atskirai ir aš net neketinau iš tikrųjų genų raktų tokio daryti jokio mokymų, bet kadangi tiesiog jie natūraliai irgi atėjo impulsas dalintis tais genų raktais, todėl aš irgi dalyvauju dabar šitame projekte ir pasidalinsiu šiandieną apie tai. Ir va čia yra Gene Keys LT, tai yra lietuviško projekto genų rakto tinklapis, ir čia galite pasiskaityti informaciją lietuviškai, dėl to aš ir iš karto rodau tą tinklapį, nes yra lietuviškai visa informacija. Kai prieisim prie bendro tinklapio genekeys.com, va čia yra bendras angliškas, jį irgi galite skaityti lietuviškai, jeigu pastatysite nuostatas savo, ten pavyzdžiui, aš naudoju Google Chrome šitą paieškos tinklapį, taip ten galima nusistatyti, kad verstų automatiškai visus tinklapius į lietuvių kalbą. Jeigu jūs padarysite tokią nuostatą, tai jums automatiškai išvers visą anglišką šitą pagrindinį puslapį į lietuvių kalbą. Tai turėkite tą mintį. Ir turite 2 variantus, turite lietuvišką, kur yra pakankamai mažai informacijos, bet pagrindinės kažkokie bruožai yra paminėti, o pagrindinis tinklapis genekeys.com, tai ten yra daug daugiau informacijos ir galite išsivertę paskaityti, panaršyti dar daugiau. Taigi, grįžtant prie genų raktų užuomazgos, iš kur jie atsirado, tai buvo toks žmogus Richard Rudd, kuris jis yra poetas, rašytojas ir jau tai daug pasako apie žmogų, ar ne, jis toks filosofas iš principo. Ir jisai dirbo 10 metų, labai intensyviai dirbo su human design. Jeigu kas domėjosi, žino, tokia yra metodas irgi human design, tai yra žmogaus dizainas ir paremtas astrologiniais paskaičiavimais. Ir jisai labai tą sistemą domėjosi, aktyviai dirbo, bet po tos mistinės patirties, kurią jis turėjo 29 metų, kaip jisai pats rašo, jam buvo patikėta genų raktų išmintis. Ir kuom genų raktai iš principo skiriasi nuo visų kitų metodų. Tai taip, imama dienos gimimo diena ir mėnuo ir laikas. Ir tai yra žiūrime su planetų pozicija tuo metu. Tai iš esmės kaip ir astrologiniai duomenys yra imami. Tačiau yra didžiulis skirtumas nuo astrologijos tame, kad jeigu astrologijoje tai daugiau interpretuojama pagal planetų archetipus, archetipinės jų savokas, tai čia dalyvauja ne daugiau, o iš principo dalyvauja tik tai Ičingo kiniečių labai sena išmintis, viena iš seniausių pasaulyje išminties tokių šaltinių pas mus dar išlikusių, tai yra Ičingas, tai yra permainų knyga, tai yra heksagramos, 64 heksagramos, ir pagal tas heksagramas po to yra interpretuojami tie mūsų profiliai.
Dabar, paskui parodysiu, žodžiu, vėl grįžtu prie to. Tai va, tai yra tokia mūsų genų raktų labai bazė paprasta. Iš tikrųjų yra astrologiniai duomenys ir jie yra interpretuojami pagal Ičingo labai seną kiniečių išmintį 64 heksagramų. Kas yra labai intriguojančiai įdomu, tai yra 64 tos heksagramos vadinamas, tai yra 6 brūkšniukai, yra vientisas brūkšniukas ir yra nutrūkęs brūkšniukas. Ir šitų 6 brūkšniukų variantų yra 64. Ir jie iš tikrųjų idealiai atitinka mūsų genetinę visą šitą, kaip eina tos, kaip kopėtėlės tokios eina, ar ne, yra dvi, tai vat lygiai taip pat viskas labai atitinka mūsų genetinę informaciją. Ir jeigu Ičinga datuoja apie 400 metų prieš mūsų erą, tai genetika mums yra žinoma, nežinau, gal virš 100 metų, gal tikrai nelabai seniai, gal net ir mažiau, aš dabar negaliu tiksliai pasakyti, bet žinau, kad tai yra labai labai nauja informacija mums mokslinė pažįstama. Tai todėl galbūt ir yra skirtinga kalba, skirtingai mes suprantame tą kalbą, bet ta senovės išmintis jau žinojo apie mūsų genetinį visą kodą daug seniau, bet jisai buvo pateikiamas visiškai kitokia kalba, visiškai kitokia prasme. Tai todėl genų raktai vadinasi genų raktai, todėl kad jie tiesiogiai perskaito tarsi mūsų genetinę informaciją, kuri yra mumyse užkoduota. Tai va, tai jeigu panaršysite YouTube, Richard Rudd's labai daug apie tai kalba, jeigu suprantate angliškai, tai jums tikrai bus nesunku pasigilinti. Knygoje dar bus irgi daugiau informacijos, bet iš principo yra labai tampri sąsaja realiai su ta mūsų visa genetinė informacija ir kas joje užkoduota. Tai genų raktai labiausiai gilinasi būtent į tą informaciją, kuri sako apie mūsų paskirtį, mūsų būtent kažkokį tai sandarą, charakterio sandarą, mąstymo būdą, emocinę mūsų sandarą, mūsų tas vadinamas sielos žaizdas, kurias mes atsinešame čia užgydyti per santykius. Ir koks yra mūsų bendras kontekstas. Inga, kamera įsijungia tavo. Jo. Tai va, tai tęsiant, dabar nesigilinant per daug į tą visą genetinę informaciją, kartu galbūt kada nors padarysiu atskirą webinarą, kur parodysiu mūsų genetinį tą ratą ir Ičingo 64 heksagramų ratą, galima bus pasižiūrėti labiau konkrečiau, bet šiandieną paminėsiu, kad tas santykis tas yra ir jis labai tikrai iš tikrųjų labai atitinkantis tikrai tą visą mūsų supratimą apie genetiką. Tai va, tai ką mes galime realiai sužinoti. Ir dabar pereisiu prie to, ką mes galime iš genų raktų sužinoti. Tai va, yra toks kaip hologenetinis profilis vadinasi, kurį galima pasiskaičiuoti va čia, jeigu ateisite į genekeys.com free profile, va čia va nemokamas profilis. Čia viršuje galite angliškai, rusiškai pasidaryti, arba jeigu jūsų tinklalapį verčia lietuviškai, tai tada perskaitysite lietuviškai. Ir mums čia reikia įvesti savo vardą, elektroninio pašto adresą ir gimimo miestą, dieną, mėnesį, metus ir valandą, būtinai valandą ir minutės. Jeigu valandos ir minučių nežinote, tai tuomet įvedate tiesiog 12 valandą dienos. Vidurdienį įveda tokią neutralų laiką ir gaunate tuomet tą vadinamą profilį. Ir tas profilis, jisai maždaug atrodys, galima netgi dabar tiesiog įvesti kažkokį tai testinį, kažkodėl man čia rusiškai dabar rašo, nežinau. Čia tuo aš įvesiu, kad iš karto pamatytumėt, ką galima pasižiūrėti. Vilnius, pavyzdžiui, įvesiu, diena 28. Jau čia porą dar nuostatų bus. Tuoj porą nuostatų.
Ir jūs, jeigu nepasidarė, tai būtinai pasidarykit savo tokį profilį, jums bus lengviau klausyti toliau ir suprasti, apie ką aš kalbu, nes mes gvildensim. Nu va, aš įvedžiau visus duomenis ir spaudžiu sukurti mano profilį. Ir pasižiūrėsime, ką jūs toliau čia galite gauti. Taigi netgi va tame pradiniam tokiam lygmenį yra jau gaunate tokią sutrumpintą santrauką tos informacijos, kuri pas jūs yra užkoduota, profilyje. Ai, aš dabar nepaspaudžiau, kad išverstų man. To jau lietuviškai paspaudžiu, kad padarytų tą išverstų į lietuvių kalbą ir matot, iš karto išverčia Google'as, išverčia į lietuvių kalbą. Tai mes turime hologenetinį savo profilį ir iš karto gaunate tokią porą sakinių santraukas. Genijus, tai yra genijaus kelias, čia yra ta sekvencija genijaus, yra apie mūsų galimybės, ką mes sugebam, ką mes galim, koks mūsų yra gyvenimo darbas, kokia yra gyvenimo prasmė ir kas man leidžia jaustis sveikai ir švytėti iš vidaus ir kokias pamokas man čia reikia išmokti. Paskui dar sugrįšiu, dar papasakosiu daugiau. Veneros sekvencija daugiau apie santykius, apie kaip aš save išreiškiu meilėje, kokius partnerius pritraukiu ir kaip aš save realizuoju per santykius. Ir čia apie tą savo širdies žaizdą, tą sielos žaizdą vadinamą, tokia šventoji žaizda, apie tai dar pakalbėsim irgi. Ir paskutinė sekvencija mėlyna yra gerovės sekvencija, ten yra apie gerbuvį, apie pinigus, apie tuos visus tokius materialinius dalykus ir kokią man prasmę neša turtas, pinigai ir kaip pas mane jie ateina, kaip pas mane jie realizuojasi mano gyvenime. Tai va 3 tokios sekvencijos ir jos yra sudėtos bendrai į va tokį va gražų vieną profilį. Va čia va šone galite įsijungti, išsijungti, kiek informacijos jūs kiek norite ir va čia galima pasižiūrėti dabar aktyvinimo sekvenciją, aktyvacijos sekvenciją. Galbūt vertimas nelabai tikslus, bet iš principo suprasite. Taigi pirmiausiai mes pradedam žiūrėti savo profilį nuo šitos aktyvacijos kelionės. Ir čia tai yra vadinasi ta genijaus irgi kelionė. Tai vat aktyvacijos kelionė mes pirmiausiai aktyvuojame savo tą vidinį genijų. Ir ką mes čia galime pamatyti? Pirmiausiai žiūrime į gyvenimo savo darbą, ką aš čia atėjau nuveikti, kokių pamokų atėjau čia išmokti, kas man duoda daugiausiai energijos ir mane labiausiai atskleidžia iš vidaus ir kas laiko mano sveikatą balanse. Ir paskutinė apatinė tai yra tas išversta čia yra tikslas, bet čia galbūt daugiau būtų kaip prasmė. Kokia yra apskritai mano tiesiog sielos vidinė prasmė tokia, kokią prasmę man reikia atrasti savyje ir tai, viskas, ką aš darau, kokia prasmė labiausiai mane balansuoja, atskleidžia ir man yra svarbi. Tai va čia ta prasmė irgi labai įdomus dalykas. Tuoj, ką čia dar reikia kažką jungti. Tai va, čia principė galime pasižiūrėti, va šitas galime visas kartu, bet aš jums dabar rodau labiau atskirai, va čia yra raudona šita kelionė, sekvencija Veneros kelionė, ar ne, tai čia yra irgi einam nuo apačios tada ta prasmė, tas tikslas ir kaip jisai susieja su atrakcija. Atrakcija čia yra gal ne tas žodis, čia yra ne atrakcija, bet ką aš pritraukiu, kokius partnerius aš pritraukiu ir kodėl aš juos tokius partnerius pritraukiu ir ta mūsų tokia gili partnerystė, kokie pas mane yra vyrai, žmonos ir panašiai. Ir ten bus tokie 3 pagrindiniai žodžiai, kuriuos pamatysite, čia dabar tik po vieną, dabar čia tik dovana parašyta, bet pas jūs bus visi 3, galite padaryti taip, kad visi 3 bus parašyti. Ir toliau čia matote dar 2 sferos, šitie rutuliukai tai yra sferos, tai va tos sferos, kur yra raktai. Tuoj čia įjungti galima viską, kažkodėl neįsijungia, va aš tuoj įjungsiu jo. Viską įjungta.
tos sferos dar yra skaičiukai. Tai tie skaičiukai, pirmas skaičius yra raktas, genų raktas, jų yra 64, kaip minėjau, ir juos knygoje galite pasiskaityti. Tačiau be skaičiuko, pirmojo skaičiuko dar yra taškas ir po taško yra dar vienas skaičius. Tai bus 1 arba 2 arba 3, 4, 5, 6, nuo 1 iki 6. Vienas iš šešetukų šitų bus pas jūs prie kiekvienos sferos. Kai skaitote savo raktą, pavyzdžiui, va šitas, ar ne, yra šešėlis yra, šešėlis čia net ne, palaukit, šešėlis čia net neparodytas, bet yra dovana iniciatyva, apatinis yra šešėlis, vidurinis yra dovana, viršutinis yra tas siddhi, vadinamas tas jau aukščiausiasis lygis, aukščiausias sąmoningumo lygis tos sferos. Tai jeigu pasižiūrėsite, jeigu čia dovana yra iniciatyva, bet taip kaip jinai pasireiškia, kokiame lygyje jinai pasireiškia, tai reikia žiūrėti jau į tą eilutę, į tą liniją, kuri linija yra nuo 1 iki 6. Vienetas reiškia, tai yra pati pradžia tos patirties, tokia pradinė patirties stadija. Šešetukas tai reiškia jau praeiti visi 5 etapai ir dabar 6 etapas yra aukščiausiam lygyje. Tai reiškia, kad šita sfera, jinai save realizuoja jų šitam gyvenime, jūsų atveju pačiam aukščiausiam lygmenį. Ir dar pakalbėsime apie tas linijas atskirai, bet iš principo linija turi labai didelę reikšmę irgi, nes linija parodo, kokiam lygyje pasireiškia va ta sfera, tas raktas, kaip jis atsiskleidžia ir kaip reikia jums atsiskleisti būtent va šitam spektre nuo šešėlio iki dovanos ir iki aukščiausio laipsnio, būtent per ką labiausiai realizuojasi šitas raktas, kaip jis labiausiai atsiskleidžia. Ir va čia eilutė yra ta linija vadinama objektyvus protas. Tai tam, kad ta iniciatyvos dovana šiuo atveju atsiskleistų pilnai, reikia kultivuoti objektyvų protą. Ir knygoje galima tai daugiau aprašyti, daugiau apie tai sužinoti, ten daugiau informacijos bus, čia yra tik tai tokie žodžiai. Dar reikia suprasti, kad genų raktai, kadangi Richard Rudd's yra pats poetas, kaip minėjau, tai jo visi pavadinimai, jie irgi tokie yra poetiški. Irena, išsijunkit savo kamerą, nes mes jūs matome. Ačiū. Tai tie visi pavadinimai, jie tokie yra pakankamai poetiški, pakankamai, tokie nekasdieniai tie žodžiai. Ir prie tų žodžių reikia priprasti ir jie ne šiaip savo. Priprasti prie jų reikia, nes jų yra labai aukštų vibracijų, tie pavadinimai, aukštesnių vibracijų tokių. Todėl mums kartais gali būti informacija tokia šiek tiek, gali būti tiesiog net nesuprantama, kažkokie keisti žodžiai, bet jie yra keisti dėl to, kad tai yra visai kitokių vibracijų tie žodžiai ir mes galime jų net... Irena, jums nepavyksta atsijungti kameros? Nesuprantu. Va, gerai, aš supratau, aš padariau viską, ačiū. Tai va, tai tos linijos yra mums labai svarbios ir tie pavadinimai iš pradžių gali net nerezonuoti, nes nesuprantat, apie ką eina kalba. Bet tam, kad suprastumėt, apie ką eina kalba, reikia vis dėlto vėl pasijungsim. Atsiprašau, čia kažkodėl vėl išsijungia man ir aš dabar vėl grįšiu prie to, kur aš buvau. Kaip sakiau, aš čia įrašinėju tokioj vietoj, ne namuose, dėl to internetas labai nepastovus. Tikiuosi daug nepraleidot, čia bus maždaug gal keletą sekundžių tik tai praleidom, tai einam toliau. Tai va, tai aš čia paminėjau apie tą hologenetinį profilį ir čia buvo Veneros sekvencija, dabar einame toliau, to iš minutėlę. Dar matau, jūs čia esate, tai labai gerai, kas man atrodo, gerai, viskas gerai. Atsiprašau už trukdymą, nes internetas nestabilus ir mane išmeta.
Tai va, tai dabar einame į sekančią sekvenciją, tas kelionė, tai yra perlo kelionė, mėlyna šita, mėlyna yra perlo kelionė. Tai po Veneros, kai mes praeiname tuos savo santykius, va čia dar kartą grįšiu prie Veneros, nes galbūt ne viską spėjau pasakyti, yra IQ, EQ, SQ. Tai va šitie trys yra mūsų intelektai. Yra tas mūsų intelektualus intelektas, protinis intelektas, yra emocinis intelektas ir yra dvasinis intelektas. Tai va čia šitie trys intelektai yra reprezentuoti. Tiksliau šitame profilyje galite savo išvelgti parametrus savo, būtent tokio asmenybinius parametrus, jie tokie vidiniai yra tie mūsų. Tai va, tai tie trys intelektai čia yra įtraukti ir jie būtent Veneros toj sekvencijoje, kodėl jie svarbus, nes jie labiausiai svarbus yra būtent santykiuose su žmonėmis ir intimiuose santykiuose, šeimyniniuose ir bet kokiuose santykiuose. Ir toliau baigėsi šita sekvencija, va čia va šerdis. Šerdis tai yra tai, kas mums yra švenčiausia, kas yra mums giliausia, svarbiausia. Tai va čia ta šita sfera, jinai turi dvilypę paskirtį. Viena paskirtis, tai čia baigėsi ta Veneros sekvencija ir čia mes žiūrime iš tikrųjų pačią mūsų giliausią tą šerdį, ta šerdis, kuri mūsų yra tokia kaip esencija mūsų. Ir čia pasižiūrėti galime, vat, pavyzdžiui, čia yra dovana yra ryžtingumas ir ta aukščiausia išraiška nenugalimumas. Ir čia yra linija ketvirta sako apie atmetimą arba švelnumą. Tai reiškia, kad žmogui reikia išmokti to švelnumo, nes gali būti tokia tendencija iš karto atmesti kažką, tai va taip pat atsisakyti kažko ar net nepriimti. Ir čia va tas ryžtingumas gali net nepasižymėti, žmogus gali neatskleisti savo vidinio to ryžto. Ir jam bus visą laiką duotos tos situacijos, kur jam reikės tą ryžtingumą savo kažkaip išreikšti, atskleisti, bet galbūt bus kažkokie tai trukdymai ar atmetimas kažkoks. Ir tam, kad tas ryžtingumas atsiskleistų, reikia suprasti ir rasti savo viduje savyje tą švelnumą, tą charakterio švelnumą, sielos švelnumą, minties švelnumą. Ir čia gali būti jo didžiausios tokie paslėpti, tos žaizdos vadinamos paslėptos. Ir po tos perlos sekvencijos mes toliau jau einame, žiūrime į tą žydrąjį kelią, va šitą mėlyną kelią, tai yra perlo kelias. Perlo kelias tai apie mūsų gerbuvį, kaip minėjau. Tai čia irgi vat, ta dvigubos reikšmės sfera, kuri baigia Veneros kelią, jinai pradeda perlo kelią. Ir iš čia mes gauname pašaukimą, kai žmogus iš tikrųjų susidraugauja su savim, suvokia, kas pas jį yra viduje labiausiai pažeista, jisai per tai išryškina savo vidinį pašaukimą, kuris paskui susisieja su gyvenimo darbo sfera, va šita viršutinė pačia. Taigi va šitos dvi sferos, jos labai tampriai bendradarbiauja, bet jeigu mes žiūrime į aktyvavimo sferą, tai vat viršutinė sfera yra gyvenimo darbas, bet kai mes baigiame jau perlo sferą, tai gyvenimo darbo sfera tampa kaip mūsų identiteto ženklų, tai yra prekės ženklų, koks mano yra iš tikrųjų identitetas visuomenėje, tas visuomeninis identitetas. Tai jos irgi abi yra tokios dvilypės tos sferos. Ir tai va, tai mes žiūrime į perlo kelią, va šitas keturias sferas, kaip jos yra visos labai tampriai susijusios, nes viena yra pašaukimas, iš pašaukimo, tarp kitko, va čia pašaukimas yra pardavimas. Ir va žiūrėkit, kaip įdomu, iš vienos pusės yra ryžtingumas, tai ne raktas, ta dovana ryžtingumo, bet eilutė kita jau turi visai kitokį, šiek tiek, jeigu Veneros kelyje tai buvo švelnumas sau, ir atmetimas, tai yra atmesti galbūt tai, ko nereikia, ir priimti tai, ko reikia. Tai šitam kely ta sfera išlieka ta pati, bet eilutė įgyja šiek tiek kitokią prasmę čia.
Ir ta ketvirta eilutė jau perlo sekvencijoje įgyja prasme, tai yra pardavimų, save realizuoti labiau pardavimuose. Tai reiškia, o pardavimuose būtinai reikia ryžto, tokio ryžtingumo reikia ir būti tokiam nenugalimam vien todėl, kad pardavimuose mes ką dažniausiai girdim, nenoriu ir niekas tų pardavėjų taip nelabai jau myli, ar ne, jeigu reikia pardavinėti save tuo labiau, tai reikia labai daug ryžto pardavinėti šiaip beleką ir save tuo labiau. Tai vat reikia išugdyti savyje tą, atrasti tą dovaną, išugdyti tą ryžtingumą. Ir tada atsiskleidžia būtent tas pašaukimas pardavimuose, kad žmogus sugeba ne šiaip banaliai parduoti save, bet jisai sugeba pamatyti tą prasmę, kaip save parduoti, prasmę, kaip pamatyti vertybę, tai ką jis parduoda, pamatyti vertybę savyje pirmiausiai, kad aš ne šiaip save parduodu, bet aš nešu kažkokią vertę, aš nešu kažką tai labai naudingo savyje, tai ką aš turiu. Tai va tas pašaukimas, jis va toks įdomus, labai susisieja su ta mūsų vidinė šerdim, žaizda, ta vidinė tokia labai gilė. Ir tai mums tada susisieja su tuo gyvenimo darbu, bet čia yra šiek tiek kitas lygis, čia yra daugiau kaip aš kaip prekės ženklas, netgi jeigu aš ieškau darbo, aš vis tiek save parduodu kažkokiai organizacijai, aš vis tiek save turiu įtikinti, kuo aš esu ypatinga, kuo aš esu svarbi ir ką aš nešu savyje, kokie man jie slypi dovanos, kokios, ką aš galiu duoti ir kuo būti ypatinga. Ir va čia vėlgi ta sfera yra ta pati, jinai nesikeičia, bet eilutė, ta linija, jinai keičiasi. Vienoje sferoje buvo viena, kitoje sferoje yra šiek tiek kitokia, tai yra išmintis. Ir tame žmogus tada gali pasižiūrėti, ką aš parduodu. Iš tikrųjų, pardavimai, jeigu ką aš parduodu, šitas žmogus, jis parduoda išmintį. Jo yra tikslas, savęs realizacijos tikslas gyvenime visuomeniai yra būtent pardavinėti išmintį, bet čia, taip labai banaliai skamba pardavinėti išmintį. Realiai tai yra žmogus, kuris neša kažkokią tai vertybę, išmintį kaip vertybę ir viskas, ką jisai daro, jis visą laiką atneša labai daug išminties į bet kokius procesus, netgi jeigu jis gali turėti labai tokį paprastą banalų darbą, jis vis viena atneš labai daug išminties į tą procesą ir į sprendimus, bet paprastai tokie žmonės kaip čia, jie paprastai išeina į vadovaujančias kažkokias pozicijas, nes tai išmintis būna labai, iš karto visi pastebi ir tokie žmonės dažniausiai būna pakelti į vadovaujančias pozicijas, nes jų išmintis, jinai taip įkvepia visus, kad visi eina pas juos natūraliai kaip pas lyderius ir jiems tiesiog natūraliai lyderystės pozicijos ateina gyvenime. Tai čia vienas iš pavyzdžių ir toliau mes einame į kultūros sferą. Kultūros sfera eina dabar žemyn, dešinėje mėlynas. Ir kultūros sfera čia parodo, kokioj bendruomeniai žmogus labiausiai atsiskleidžia ir kokioj bendruomeniai jam labiausiai reikia atsiskleisti. Tai va šituo atveju čia yra raktas 23 dovana yra paprastumas, o eilutė šita linija tiksliau sako sistema. Tai apie ką tai sako? Tai yra žmogus, sistemos žmogus, jie labai lengvai prigyja, prisitaiko prie kažkokios sistemos, bet sistema gali būti kaip maža, taip ir didelė. Šeima gali būti sistema, kažkokia kompanija gali būti sistema. Ir be abejo didelė organizacija kažkokia tai be abejo yra sistema. Bet plus yra kitos sistemos, pavyzdžiui, yra medicininė sistema, edukacinė sistema, ar ne, ten valstybinė sistema, yra daug visokių sistemų. Taigi tai žmonės, kur labiausiai save realizuoja kažkokioj vidiniai sistemoje ir tuomet ta sistema juos palaiko. Ta sistema tampa jų tokiu kaip palaikančiuoju, jie ten randa save, jie ten randa daugiausiai savo realizacijos. Ir paprastumas tai būtent supaprastinti kažkokius procesus, ir pamatyti paprastumą, atnešti tą paprastumą. Ir čia daugiau kvintesencija kaip aukščiausias, tai reiškia, kad jeigu kažkur yra kažkas nesuprantama, komplikuota, tai tokie žmonės paprastai su išminties dar rodiklių, tokių, kurie natūraliai neša išmintį savyje, jie natūraliai supaprastina tos procesus, jie natūraliai pamato, jiems viskas aišku, jie pamato, kur yra nereikalinga, kas yra ne taip ir natūraliai tiesiog atneša tokio paprastumo į procesus. Tai kaip įdomiai ta visa sfera, žiūrėkite, netgi labai harmoningai tarp savęs viskas susilieja.
Ir galų gale per patį vidurį tas pats perlas jau yra, tai yra parodo žmogaus tą finansinę tokią būklę, ar ne, kaip jisai realizuojasi vat, būtent su pinigais, finansuose, tame turtais ir panašiai. Ir čia reikia turėti omeny, kad nėra tokios formulės, kad visi turi būti turtingi ir visi, kurie turtingi, bus laimingi. Tai tikrai taip nėra jokių būdų ir mes genų raktuose labai aiškiai pamatom. Ir čia ypatingą dėmesį galbūt reikėtų skirti tai eilutei, tai linijai, kuri ta linija yra 1 ar 6. Pirmoji linijoje tai žmonės tik tai pradeda, ne tai, kad pradeda, bet jie tokie vienišiai. Dažniausiai neuždirba labai didelių pinigų, bet jie realizuojasi per tai, ką jie gali padaryti patys su savo rankomis, arba, pavyzdžiui, jeigu aš darau coachingą, aš galiu uždirbti tik tai tiek, kiek valandų aš galiu dirbti, ar ne, pas mane nėra tokio proceso, kad aš nedirbu, o man pinigai kapsi. Tai paprastai pas vienetukus taip nebūna, pas dvejetukus būna kitaip, bet šešetukai yra jau ta paskutinis lygis, tas 6, ar ne, tai reiškia, kad žmonės jau šitam gyvenime atėję, jau jie neužsifiksuoja, kad daugiau uždirbti man kaip sukaupti, čia daugiau gal 4, 5, 3, 4 labiau tokie daugiau fokusuojasi į tokį kaupimą, daugiau jam reikia tos patirties, kad va, aš galiu uždirbti daugiau, aš čia turiu tiek visko daug, jiems reikia tos patirties. Tai šešetukam tos patirties jau nebereikia, jie jau praėjo visą tą kelią ir dabar šešetukams pagrindinės uždavinys yra palikti po savęs palikimą kažkokį tai. Palikimą, kad, pavyzdžiui, kažką jie sistemoje, tarkim, sukūrė kažką tai, paliko sistemai kažkokį tai labai svarbų pėdsaką, indėlį, kažką tai tokio išmintingo padarė ir juos ilgai prisimins, apie juos kalbės, galbūt jų vardas bus kažkur ten užrašytas, nežinau, kažkokiose ten knygose ar kur nors, iš jų mokysis kiti žmonės ir galbūt jiems išėjus iš gyvenimo dar jų vardą prisimins. Tai va tokiems žmonėms su šešetuku labai svarbu palikti po savęs palikimą. Šiuo atveju galbūt žiūrint, kurioje vietoje tas 6 linija yra, šituo atveju va čia kultūros sferoje, pavyzdžiui, ir perlo sferoje. Ir iš karto va pamačius tą sutapimą, 2 šešetukus, jau galima pasakyti, kad žmogus, kaip jisai aplinkoj savo šitoje didelėje sistemoje, kaip jisai, tai jis tikrai paliks palikimą kažkokį tai ten, kur jisai dalyvavo, ten, kur jisai dirbo. Žmonės jį tikrai prisimins už kažkokius nuopelnus, bet pas jį pinigai irgi ateis ne dėl to, kad jisai nori jų daugiau uždirbti, bet tiesiog dėl to palikimo, kokį indėlį jie įdės, tiesiog natūraliai kažkaip jiem ten pinigai ateis savaime, nereikės galvoti apie tai, kaip man daugiau uždirbti. Tai jiems labiau svarbiau sukurti kažką tokio prasmingo, palikti po savęs ir per tai irgi ateis natūraliai, bus pakankamai pinigų jie gaus. Tai va čia va irgi galima žiūrėti, būtinai žiūrėti ir dar sąsajas šitas. Tai va, tai ir mes po to pasižiūrime visą profilį, pasižiūrime būtent paskui galime pasižiūrėti sąveikas visas. Ir galima čia dar apie tai daugiau kalbėti, labai įdomu, bet jau bent jau patį tokį bazinę, va, tokią santrauką, galima čia viską pasiskaityti. Ir aš atvirai pasakius net neskaičiau, kas čia yra parašyta, nes tiesiog padariau tokį testinį profilį. Vat pavyzdžiui, čia netgi rašo, kad kokia pagrindinė pamoka, tai kad galite per daug savęs atiduoti kitiems. Ir jeigu pasižiūrėjus vat, į šitą žmogų šešetuką, ar ne, va čia vat, jų yra kultūra, yra tas sritis, jie santykiauja, bendrauja su labai dideliu kiekiu žmonių, su labai didelėm sistemom. Ir jeigu jų yra natūraliai, jie užkoduoti yra palikti palikimą po savęs, tai natūraliai jie gali tiesiog būti tokie labai altruistiniai, jie labiau linkę atiduoti save, negailestingai paaukoti save kažkokiam tai savo tam darbui ar savo profesijai toj sistemoje, kurie jie tarnauja. Tai vat netgi viskas labai sutampa. Tai vat tos santraukos jos jau yra labai išsamios ir pakankamai gilios, nuo kurių galite pradėti. Toliau dar galime pasižiūrėti, vat yra jinkeys.com, angliškame tinklapyje, galite pasižiūrėti, ten yra nueiti į išteklius ir ten yra ta biblioteka vadinama jų ir pasižiūrėti kiekvieną raktą atskirai, yra tokia santrauka padaryta kiekvieno rakto, va čia aš paėmiau pirmą raktą pasižiūrėti.
gyvosios bibliotekos ištekliai. Tai jeigu eisite išteklius, ten yra gyvoji biblioteka ir ten galite savo raktus dar pažvelgti giliau ir čia yra padaryta tokia kaip korta vadinama. Ir ką čia galima dar, kas yra svarbu, genų raktuose, taip yra tas raktas, apie kurį aš kalbėjau. Eilutės čia nėra, nes čia dabar kalbėsim tik apie raktus. Tai va, raktas, kiekvienas raktas yra pavadinimas to rakto, dėja šitą lentelę jinai neišsivers tinklapyje, nebent jinai galbūt, jeigu iš pat pradžių nustatysite rusų kalbą, kaip rodžiau viršuje, tai galbūt ir bus išversta, atvirai pasakius, net nežinau. Bet netgi angliškai galite tiesiog su vertėju nusikopijuoti žodžius ir išsiversti, ir čia nedaug tų žodžių, tai tikrai galima bus suprasti labai lengvai. Bet ką norėjau pasakyti, kokie čia yra parametrai. Pirmiausia, yra duotas parametras koduojančio partnerio. Jeigu raktas yra pirmas raktas, ar ne, tai jisai turi savo koduojantį partnerį, tai yra 14 raktas. Ir mums į tą partnerį labai svarbu, nes partneris nurodo, koks yra šešėlio tas aukos būsena, paslėpta aukos būsena. Kiekvienam rakte yra ta aukščiausia būsena, kurios mes siekiame ir norime skleisti, bet yra dar paslėpta tokia aukos būsena, kur mes nukrentame, jeigu savęs, ta prasme, nebalansuojam. Tai tas raktas ir parodo būtent čia, jeigu pirmas raktas tai yra ta kūryba, creative, tai kažką kurti ir panašiai, tai programuojantis partneris, čia aprašytas irgi ir koks yra tas aukos būsena, tai yra depresija. Tai jeigu žmogus nukrenta į depresiją, jisai gali suprasti, kad jam reikėtų pasižiūrėti, padirbėti, kodėl, dėl ko jisai reiškia, jis nekuria kažko, nes jam reikia kurti tam, kad jam būti balanse. Ir jeigu kūryba nedalyvauja jo gyvenime, jeigu jis nekuria, tai jis tada regresijoje, tokioj depresijoje tarsi būna. Čia originalumas irgi jo yra labai svarbus. Tai čia tas raktas, čia yra grinai tokie raktiniai, pagrindiniai išrašyti žodžiai, tokia pagrindinė raktinė santrauka. Po to jūs, kai pradėsit dirbti, skaityti apie tos raktus, jums bus aiškiau, šitie visi raktiniai žodžiai turės tokią aiškesnę prasme. Čia galima dar pasižiūrėti kodono žiedas, apie tai dar neminėsiu, nes čia labai jau sudėtinga bus informacija. Čia pas Ičingo šitą heksagramą, matote šešios linijos. Pirmas raktas turi visos 6 linijos yra tiesios, ne vienos nėra pertrauktos linijos. Čia toks labai, toks pirmasis raktas. Po to yra sąsaja su astrologija. Čia galima pasižiūrėti, kokie astrologiniai parametrai čia irgi yra susijęs su pirmuoju raktu. Ir čia yra skorpiono ženklas. Kažkiek irgi gali turėti įtakos. Čia yra programavimo partneris aprašytas ir čia integruotas su žmogaus dizainu. Aš žmogaus dizaino pati nestudijavau, manęs nepatraukė, nesudomino, bet jeigu kam įdomu, kad galbūt kažkas jau susipažinęs su to human dizainu, tai jums čia irgi duota kažkokia informacija, kuri gali būti įdomi. Dream Arc, čia yra svajonių lankas, čia yra kitas mokymas susijęs ir yra mudros dar kažkodėl žodžiu, dar papildomos informacijos. Tai apie profilį yra taip. Dabar dar yra tokie dalykai, kaip grįžtam, jeigu pasižiūrėsite lietuviškam saite mano kolegų, jie čia trumpai bandė aprašyti, lietuviškai informacijos knygų dar nėra ir kursų nėra lietuviškai, tai galite įsigyti tik tai pasidarę hologenetinį profilį. Jeigu įsigysite knygas, galite patys jau su savo informacija tiek, kiek jau turite, čia yra labai pakankamai daug, galite tikrai labai lengvai toliau irkluoti patys, jeigu taip galima pasakyti, bet dar yra galimybė turėti konsultaciją. Aš kaip tik šiandien valandą prieš šitą mūsų susitikimą turėjau konsultaciją asmeninę su viena
Tai galit pasidaryti asmeninę konsultaciją, nes asmeninės konsultacijos metu, nežinau kaip kiti daro, bet mano atveju tai aš išsinagrinėju labai konkrečiai tą profilį, pasižiūriu ir nepasakoju apie kiekvieną sferą taip tarsi atskirai ir kaip kas ten, jūs galite tą knygoje pasiskaityti, bet aš suvedu viską į labai praktinę tokią ištrauką. Padarau tokį labai praktinį profilį ir tiesiog labai konkretų praktinį profilį pasižiūriu jau, šiek tiek giliau. Tai ir ta konsultacija jums gali dar labiau padėti atskleisti, kaip toliau patiems toliau skaityti, dirbti ir panašiai, daug kas išsigrynins. Dabar apie knygas galiu pasakyti, kad pirmiausia siūlyčiau nusipirkti pačią pagrindinę knygą, kuri vadinasi The Gene Keys. Angliškai ją galima nusipirkti website pigu.lt, yra toks tinklapis, žinote tikriausiai, ir ten paieškokite Gene Keys angliškai, The Gene Keys, ten yra šita knyga ir atsisiųsti atspausdintam variante. Šitą knygą Amazone galima nusipirkti ir skaitmeninę jos versiją ir kadangi aš skaitau Kindle, nežinau, ar jūs Kindle naudojatės ar ne, aš naudojuosi Kindle, Amazono Kindle, tai man labai lengva, aš visas knygas perku elektroniniai formui ir jas turiu ir man tada labai lengva, aš galiu kažką nusikopijuoti, išsiversti, jeigu reikia. Pavyzdžiui, jums tikrai siūlyčiau toks variantas būtų patogus. Rusiškai galėsiu pasidalinti, yra vienas saitas radau, kur galima tą knygą atsisiųsti EPUB formate. Tai jeigu nežinot, kas tai yra, tai negaliu padėti, aš nesu techninė specialistė, bet mano kompiuteryje automatiškai kažkaip atsidaro tas formatas, bet nežinau, ar visuose atsidarys. Tai vat su tom knygom yra toks dalykas. Konsultacijos, mano kolegos irgi konsultuoja, jeigu kas susipažino su Rūta ir Paulium, galite juos kreiptis, galite kreiptis į mane. Mes visi trys labai skirtingais stiliais konsultuojame, labai skirtingi mūsų, tiesiog skirtingos asmenybės, skirtingi mūsų yra tie, kaip pasakyti, patirtys mūsų skirtingos ir pasirinkite, kas jums įdomu. Kaip aš sakiau, mano tai labiau tokia praktinė, labiau tokia konkreti praktinė informacija mano skaitimo šitų yra profilių. Ir tuomet Gene Keys Lietuvos projektas, jie dar bando kurti dabar Lietuvoje, ką tik pradėjo kurti savo bendruomenę, yra pas juos bendruomenės tokie pokalbiai, susitikimai, galite ir čia dalyvauti, užsiregistruoti prie jų bendruomenės. Tai va tokie yra dalykai. Dabar genų raktai patys irgi turi kursus. Tie kursai yra tik tai angliškai. Jeigu norite praeiti kursą, jūs suprantat angliškai, norite praeiti į angliškai, tai aš siūlyčiau pirmiausiai pradėti nuo aktyvacijos sekvencijos, bet nebūtinai, žiūrint, kokie klausimai jūs labiausiai domina. Galite pradėti nuo Veneros, galite pradėti nuo Perlo sekvencijos, arba visus tris pasiimti ir vis tiek reikės praeiti paeiliui. Siūloma pradėti nuo žalio šito kelio, aktyvavimo kelio, tiesiog taip jau tradiciškai yra toks padarytas dizainas, kad nuo jo pradėti, bet kaip sakiau, nebūtina, priklausomai koks yra jums ateina toks poreikis dabar. Bet ką norėjau pasakyti, kad jeigu norėsite įsigyti šitą kursą, tai jeigu įsigysite per mane, tai tada gausite asmeninių konsultacijų su manim, nes aš esu oficialiai sertifikuota genų raktų gidė ir per mane perkant kursus, tik tai pasakykite man, aš jums atsiųsiu specialų kodą ir per jį nusipirkę, tuomet ten yra toks mūsų bendras susitarimas, kad galima kursus pirkti per gidus ir tuomet į tai bus įskaičiuota asmeninė konsultacija. Tai vat, ta prasme, žinokite tiek, jeigu jums įdomu, ką dabar sužinosite kurse. Tai vat norėjau trumpai labai papasakot. Jeigu imsite aktyvacijos kursą, tai praeisite va šitą žalią kelią. Ir dar ko nepaminėjau, apart to, kad yra raktai 64, yra 6 linijos, per kurias tie raktai keliauja, per 6 visas stoteles, per 6 lygius. Tai tuos 6 raktus ir jie priklausomai kokioj sferoj tos linijos, 6 linijos, kiekvienoj sferoj turi šiek tiek kitokį paaiškinimą, atspalvį, galim sakyti. Tai einant mes išgvildensim visas 6 linijas kiekvienoje sferoje iš šitų 4
Ir dar plus prie linijų ir prie raktų yra va šitie vat keliai jungiančios linijos, jeigu matot, ar ne, jos taip pat turi pavadinimus. Tai vat nuo viršaus į va šitą liniją yra iššūkių linija. Tai čia yra va ta linija, kuri susiję dvi sferas ir tos dvi sferos, va šita evoliucijos sfera, tai ten, kur yra pagrindiniai iššūkiai ir per kokius iššūkius žmogui reikės praeiti tam, kad jis atskleistų save pilnai gyvenimo savo tame darbe. Po to yra breakthrough. Breakthrough tai yra tokia tarsi pergalės, kažkoks, su kažkuo žmogus tiesiog negali pereiti kažkokią slenkščio, tai va tas tarsi sienos pramušimas kažkoks. Tai šiek tiek skiriasi nuo iššūkių, bet čia tiesiog žmogui, kur bus sunkiausia, kokį padaryti šuolį sunkiausia tam žmogui bus. Tai va čia eina nuo to švitėjimo prie evoliucijos, va šitą horizontali linija. Ir čia dar pakalbėsim irgi, kokie ten vyksta dalykai. Sužinosite būtent kurse ir sužinosite dar core stability, tai kas duoda stabilumą. Ir čia vat yra tarp to švitėjimo vidinio ir prasmės, tai vat yra tas vidinis stabilumas, tos vidinės širdies, kas duoda tą labiausiai stabilumą tokį žmogui duoda, palaiko. Tai vat tos sferos, jos irgi turi tam tikrą judėjimo trajektoriją, judėjimo kelią, jos ne šiaip plaukioja erdvėje, bet jos labai specifiškai juda pagal tam tikrus kelius ir tie keliai irgi yra kaip ir reikšmingi, prasmingi. Tai va, ir čia bus, tiesiog pakalbėsime atskirai apie kiekvieną kelią, apie tas knygoje, apie linijas, man atrodo, kad nėra informacijos. Apie linijas galima sužinoti tik tai kurse. Vat kas yra įdomu, kad apie linijas sužinosite tik tai kurse, dėja taip. Knygoje manau, kad tokios informacijos nėra. Tai va, tai tie, kas jau ten rimčiau gilinasi, nori labiau giliau, jau pakrapštyti giliau ir tikrai save labiau pažinti, tai siūlyčiau tikrai per tą kursą praeiti. Va čia galim pasižiūrėti, dar lietuviškame puslapyje yra, ką jie ten duoda ištekliuose, nes mes vertėm nemažai dalykų ir aš pati verčiau iš pradžių dar nemažai ten tų dalykų ir ai, ne, čia palaukit, ne lietuviškas, va čia vat lietuviškas yra, palaukit, nueisim, palaukit tavo kelionę, apie mus pažiūrėsim, va čia. Galite išteklius ir jinkys.com pasižiūrėti, bet pasižiūrėsime, dabar man atrodo, jie čia duoda, yra idėja. Labai noriu parekomenduoti, paskaityti tą hologenetinio profilio genezę, ta prasme atsiradimą patį. Aš pati verčiau tą, kodėl mane, supratau, jos nuveda mane, supratau. Nuveda į išteklius, jie nuveda iš karto į anglišką jinkys.com. Supratau, tai aš dabar pati naršau po jų naujas tinklapis, naršau pati ir žiūriu, ką jie čia turi, ką jie jums duoda. Tuoj atsidarys, bet yra išverstas, toks kaip straipsnelis Richardo Rodo parašytas ir aš pati jį verčiau ir tiesiog mane nunešė visai į kitą pasaulį. Tai norėčiau pasiūlyti, aš galbūt įdėsiu dar nuorodą ir Facebook'e, man atrodo, jie čia galbūt bus įdėję, bet kažkodėl mano internetas pakankamai silpnas, tai matyt neatsidarinėja taip greitai, kaip norėčiau. Tai va, bet čia bus, tiesiog pasiskaitimai, matot, neatsidaro kažkodėl tai. Bet jeigu eisite išteklius čia, tai galite rasti daug įdomios dar pakankamai informacijos. Taigi dabar, tam, kad apibendrinti dar kartą, ką mes čia kalbėjom, kad būtų aišku susidėlioti viską bendrą dabar vaizdą, tai yra tas mūsų hologenetinis profilis, ar ne, va šitas nemokamas profilis, kurį mes žiūrėjom.
Dabar jau nebežinau, kur aš čia nueisiu, bet matyti išėjau aš iš jo. Bet yra mūsų hologenetinis profilis, kurį galite atsispausdinti, pasiskaityti bendras ištraukas. Sekantis kelias, būtų nueiti, nusipirkti knygą. Vis viena ta knyga padės jums, ten tikrai šitie pavadinimai, jie tokie poetiški, jie tokie tokių aukštų vibracijų, kad jie galbūt nesurezonuos, net nesuprasite, apie ką čia kalba eina. Tiesiog reikia perskaityti visą apie tą raktą, visą ten tą tekstą, ten kiek tų lapų yra. Ir tenai, tiesiog jums taip giliai suvirpės viduje ta informacija, kad jūs pamatysite, kad, tiesiog visai kitaip pradėsit suprasti šitos kodinius raktinius pavadinimus. Tai knygą tikrai siūlyčiau įsigyti. Kam sunku įsigyti knygą, o kam reikia rusiškai, tai kaip minėjau, kreipkitės kažkur, tai palaukit, aš tą informaciją. Va čia, Books Prime yra toks https, booksprime.ru ir va čia kažkaip tai yra, tuo aš pabandysiu nukopijuoti, bent jau tos, kurios yra čia. Dabar nežinau, kaip įdėti. Vėliau aš jums įdėsiu tą tinklapį, bet jeigu pagūglins rusiškai, į Google įvesite Džinkys gennaje ключи rusiškai, gennaje ключи knygą, kažką tokio, tai jums kažkokia informacija galbūt ateis. Nes problema su rusiškai yra išversta. Tai tuoj aš vėl nustatymus visus padarysiu, kad mes vėl grįžtumėm. Tai galbūt aš dabar jau ir neberodysiu to viso, jau matėt viską, ką reikėjo pamatyti. Tik tai noriu dar pakartoti, kad yra hologenetinis profilis, yra knyga, kur galite jau giliai labai įsigilinti į savo tą visą profilį. Sekantis žingsnis įsigyti kursą. Geriausiai per mane, nes tuomet aš galėsiu jums padėti ir vesti kartu ir gausite asmeninį palaikymą. Ir toliau galite prisijungti prie Lietuvoje dabar tik prasidėjusios augančios bendruomenės ir bendrauti su ta bendruomenė, jeigu jums įdomu. Tai tokie dalykai su genų raktais ir dar tos, kurios piešėt neurografiką, dauguma čia pas mane tokių ir yra. Aš bandžiau tokią praktiką ir mano kolegė, kuri man parodė, tikrai aš pati išbandžiau, būtent pasižiūrėjus tuos šešėlinės būsenas, tuos šešėlius, juos galima per neurografinius piešinius išpiešti. Tai mes visi žinome tą išmetimo algoritmą, tai yra toks mūsų bendras pirmos pagalbos algoritmas, kur mes bet ką galim paleisti, išpiešti ir apribojimus nuimti. Po to yra paleidimo algoritmas, žodžiu, įvairiais algoritmais galima tą išpiešti ir pasižiūrėti, piešti šešėlius, piešti dovanas, piešti savo tas aukštesnėsias būsenas, viską galima per neurografiką integruoti. Ir galbūt ne vien neurografiką, galite ir medituoti, kontempliuoti, žodžiu, įvairiais būdais galite tuomet su tais genų raktais. Ar tai veikia? Tai kad veikia, tai 100%. Beje, dar nepaminėjau vieno svarbaus dalyko ir galbūt dar kartą grįšiu vis dėlto prie to, ką ten dalinausi, šitame, čia, to jau šitą uždengsiu. Čia dar nepaminėjau, pamiršau paminėti, jeigu pasižiūrėsite ir knygoje, visur bus ta informacija, bet tiesiog pasižiūrėkite Physiology. Čia yra fiziologija, netgi kiekvienas genų raktas turi fiziologinį kažkokį tai komponentą. Pirmiausia, tai yra amino rūgštis, tai yra tas proteinas, nes dėl ko prie ko čia amino rūgštis, dėl to, kad mūsų genų užduotis, jie koduoja amino rūgštis. Ta prasme, genetinė informacija, tie genai, jie koduoja kažką, tai kažkokią informaciją neša, ar ne? Ir tas kodavimas jų yra, jie koduoja amino rūgštis ir tos po to amino rūgštis, tai jie kaip plytos, kurios stato kažką, tai organus, viską mumise kontroliuoja, viską mumise, visus procesus, cheminius, fiziologinius procesus mumise amino rūgštis dalyvauja. Tai kiekvienas genų raktas irgi yra suporuotas su amino rūgštim kažkokia. Ir pavyzdžiui, jeigu ten jūs suprantate apie tas amino rūgštis ir kažkokią turit, nežinau, informaciją, tai galbūt įdomu. Bet kas dar įdomiau, yra fiziologinis kažkoks ryšys, tai fiziologinis ryšys, kiekvienas genų raktas turi ryšį su kažkokiu
fiziologinių procesų. Pirmas raktas yra susijęs su kepenimis. Įdomu labai, kad mano šitas pirmas raktas mano profilyje, jisai yra pačioj problematiškiausioj vietoj stovi, ten, kur yra mano pamoka didžiausia, ten, kur man reikia daugiausiai save išauginti ir išmokti. Labai įdomu, kad pirmas raktas tai yra tas originalumas ir kūrybingumas. Nėra lengva, tikrai nelengvas, labai didelis iššūkis duoda šitas raktas, pas kuriuos jis yra. Ir nežinau, kodėl jis man duotas toks iššūkis gyvenime, bet ką galiu pasakyti, kad pasidalinti tiesiog kažkaip pamačiau, sužinojau, aš supratau, kaip man reikia gydyti savo kepenis, nes man atrado prieš kažkiek keletą metų, kad pas mane aš esu hepatito B, užkrėsta hepatitu B, kažkada seniai buvau, kažkur neaišku kur, bet tas hepatitas B, jisai mano kepenis veikia labai stipriai, žodžiu, tas kepenis kažkaip tai, mano kepenys yra pažeistas, kitaip tariant. Tai aš kaip pamačiau, man tiesiog taip galvojau, wow, va čia tai buvo tokia labai tiksli informacija, bet kas labai įdomu ir iš tikrųjų, bet visi raktai, genų raktai, kur aš pasižiūrėjau, turi fiziologinius atitikmenis, tai va visas problemas, kuris aš turėjau sveikatos, visos eina grinai, visi raktai yra tiesiog kaip žemėlapis sveikatos, galima sakyti. Tai mane tas labiausiai pribloškė. Bet kas įdomu, kad jeigu yra sveikatos problema ar ne, aš žinau, kaip man metafiziniais būdais, būtent per šitą, čia yra raktas duotas, kaip palaikyti kepenų sveikatą, kaip palaikyti kepenų balansą. Tai būtent reikia dirbti su tuo raktu, kuris atsako už tą fiziologinį procesą. Tai labai įdomus irgi čia yra tas procesas toks su sveikata ir su fiziologija netgi, ir kai mes keičiasi mūsų sąmoningumo lygis, padeda subalansuoti tam tikrus procesus ir organus ir panašiai dar yra. Ir arba parodo, kokios problemas gali būti arba jau yra. Tai grįžtam prie to, ką mes dabar kalbėjom. Tai sakiau, kad yra genų raktai, yra profilis, yra knyga, yra kursai, yra konsultacijos ir yra bendruomenė. Taigi toks yra visas genų raktų, kaip sakant, galimybės ir kaip jūs pasirinksite, nepasirinksite, labai dažnai būna taip, kad žmogus puola ir taip įdomu, po to numeta, pamiršta, po kurio laiko vėl grįžta, priklausomai kaip jūs, į kokį procesą jūs įsiliesite, kaip aktyviai, kaip intensyviai. Gal pradėsite nuo konsultacijos, po to tęsite kursą, gal nusipirksite kursą ir tiesiog lėtai. Kuom gerai yra kursas, tai nėra tas kursas, kuris, pavyzdžiui, atėjai, ten nupiešiai 4 piešinius. Tai yra tas kursas, jūs galite praeiti jį per mėnesį, galite per 6, galite per 3 metus praeiti, jokio nėra laiko rodiklio. Tai yra jūsų asmeninis laikas, kada jums tiesiog poreikis yra prisėsti, pagyventi su savo tais, išvelgti kažką tai. Ir būtent toks procesas yra labai individualus. Tie kursai yra rašyti, tai nėra tie kursai, kur reikia gyvai dalyvauti. Bet kaip aš žinau iš savo praktikos ir jūs tikriausiai žinote, kad jeigu yra toks kursas, kur nėra to gyvo dalyvavimo, tai dažniausiai būna taip, kad tas vidinė disciplina, jinai dingsta, ar ne? Tai dėl to aš sakau, pavyzdžiui, jeigu jūs darote kursą su manim ar su kažkokiu kitu vedliu, ten to gydu, tai tuomet lengviau palaikyti tą discipliną, ne? Lengviau sugrįžti, lengviau prie to prisėsti, lengviau save, tiesiog turėti motivacijos, kad nepamesti kažkur vidury kelio, bet būtent, kad būtų kažkoks palaikomasis dar procesas. Tai brangiosios, kurios čia susirinkote, labai malonu, kad išklausėt mane visą valandą. Aš dabar kviečiu užduoti klausimus, galite rašyti arba balsu užduoti, kaip jums patogu. Galite video jungti, galite nejungti, kaip jums patogu, nes aš kol kas įrašinėsiu, nes manau, kad bus tie klausimai, kurie gali būti įdomus ir kitiems klausytojams, nes aš manau, kad aš galbūt kažką ir neatsakiau į visus klausimus. Tai prašau. Inga. Aš iš tikrųjų užrašiau, bet gal nesimato, Ilona.
Man uždavė net klausimą, saviem padariau, tai žodžiu, jeigu sutampa datos, laikas, tai ką reiškia visa šita virtinė žmonių turi tą patį raktą, tą patį kaip likimą, ar kaip čia pavadinti? Nu, labai keista, kad, kaip pasakyti, jeigu tas žmogus gimė toj konkrečioj vietoj tą pačią valandą ir tą pačią dieną, be abejo yra daug tokių žmonių ir be abejo jie turi labai panašius rodiklius. Tai tikrai klausimas, ar jų gyvenimas vienodai eina, tai čia dar yra didelis klausimas, nes galimybių su tais pačiais duomenimis yra be galo daug, begalinės ar ne galimybės, kaip žmonės su ta pačia informacija, jie ją įgyvendina ir kaip jų gyvenimas, nes labai priklauso, dar nėra nieko tokio, kas įrašyta į akmenį, kaip akmenyje išgramdyta. Ta prasme, yra parametrai, yra duomenys, bet jie labai realizuojasi kažkokiam kontekste. Pavyzdžiui, du vienodi žmonės, vienas gimęs turtingoje šeimoje, kitas neturtingoje šeimoje, vieno tėvai alkoholikai, kito profesoriai. Jau yra ta pati informacija kitoje erdvėje, jinai visiškai kitaip save realizuojasi. Tai va čia galbūt, sakyčiau, du tokie pagrindiniai niuansai yra, kad žmonės nevienodom sąlygom įgyvendina tuos pačius parametrus ir tas pačias duotybės. Tai žiūrint, kokios dar yra sąlygos tų žmonių, kaip jie gyvena, kokiuose sąlygose ir kokius pasirinkimus jie daro, nes vis dėlto šitie genų raktai, jie duoda labai pakankamai platų spektrą ir kur jie tame spektre yra, kokiame spektro dalelėje jie žmonės realizuoja save, tai irgi daug ką pasako bendrom vaizde. Bet jeigu paklausite ten jų, kokie jų yra pagrindinės pamokos, tai arba kažkas jiems surezonuos vienodai tą informaciją, vis viena labai giliai surezonuos tą informaciją. Tau įdomu, čia kaip posakis, meškerę gaunam, bet skirtingą gaudom, ar ne? Galim sėdėti visi ant vieno tilto ir visi vienodom meškerim ir visi sugausime. Supratau. Bet čia ta 12 valanda, valanda, dabar svarbiausias klausimas dažniausiai būna, jeigu nežinau valandos, ką daryti. Ir labai dažnai, kad žmonės nežino valandos, tai vadinasi, reikia pasirinkti tą 12 valandą tokią kaip labiausiai per vidurį neutralią tokią valandą. Ir tai reiškia, kad gali skirtis vienintelė sfera, kuri gali šiek tiek būti įtakota, tai kuri labiausiai pagal laiką skaičiuojasi, tai yra ta atrakcija. Attraction tai yra ta sfera antra nuo pačio apatinio taško, ta antra sfera, jinai gali šiek tiek skirtis. Tai va tik tai vieninteliu atveju, ta prasme, laikas įtakot gali tą vienintelę sferą, visos kitos sferos nesikeičia. Jo. Ar dar yra kitų klausimų? Gal jau pasižiūrėjot savo profilį, gal kas nors irgi sudomino arba kažkas pasirodė. Dar paklausti noriu apie partnerius tuos, sferas partnerius. Jeigu neturi partnerio. Ta prasme, yra keturios sferos turi, o likusios ne. Taip. Nesupratau, kaip sferos gali partnerių. Kiekvienas raktas turi... Turi, bet ne mano, reiškia, šitam profilyje. Mano profilyje tik 4 tą turi. Raktas 52, pavyzdžiui, 58 turi. Ir 21, kiem 8. Gal aš nelabai suprantu klausimą, bet kiekvienas raktas turi koduojantį partnerį. Vieną iš 64, ar ne? Pavyzdžiui, vienas raktas turi koduojantį partnerį antrą raktą. Bet pas mane, pavyzdžiui, antras raktas yra kaip koduojantis partneris pirmam, bet antras raktas pas mane yra kažkokioj sferoje, jis yra irgi kaip atskiras, kaip raktas. Ta prasme, tai gali būti gal taip, aš nežinau. Bet jeigu nėra, pavyzdžiui, aš turiu, sakysim, 22, partneris yra, mačiau, 47, bet aš neturiu 47. Ai, ne, žiūrėkit, ne. Supratau, ne, koduojantis partneris, jis visiškai nefigūruoja profilyje.
Koduojantis partneris profilyje visiškai neturi figūruoti, nebūtinai, visiškai nepriklausomai, ar yra pas jūs profilyje ar ne. Koduojantis partneris yra tik tai, mums pasako, kad jeigu pas mane yra tas 22 raktas, tai reikia žiūrėti tą 22 raktą, skaityti ne tik 22 raktą, bet paskaityti ir tą koduojančio partnerio raktą. Čia yra tame prasmė. Bet profilė pas jūs nebūtinai, pavyzdžiui, pas mane taip, pirmas raktas yra ir koduojantis partneris, antras raktas yra, bet jeigu antro rakto pas mane profilėje nebūtų, tai visai nereiškia, kad pas mane nėra koduojančio partnerį. Ne, čia ne prie ko. Čia kiekvienas raktas turi koduojantį partnerį, visiškai, absoliučiai kiekvienas jo. Ar aišku dabar? Aišku, reikės daugiau skaityti. Ne, čia vis labai paprasta. Koduojantis partneris yra priskirtas prie kiekvieno rakto, nesvarbu. Ir pavyzdžiui, pas jūs yra iš viso 11 sferų šitame ir kiekvienas iš 11 sferų raktų turi savo koduojantį partnerį. Nepaisant, ar tas raktas, kuris koduojantis partneris, ar tas raktas pas jūs yra kitoj sferoje ir nėra, visiškai neturi reikšmės. Jo. Žodžiu, tas koduojantis partneris galbūt jūs šiek tiek sumaišė, tai iš viso dabar nekreipkite į dėmesį, nes kai pradėsit skaityti, jeigu knygoje plačiau, tai suprasite. Ja. Net tai yra kaip papildoma informacija, tiesiog ir tiek. Tiesiog kaip papildoma informacija. Tam, kad man suprasti pirmą raktą, aš turiu biškį suvokti ir antrą raktą, man tuomet duoda papildomos informacijos suvokimo apie pirmą raktą. Tai tik tiek ir viskas. Aišku, ačiū. Gerai, kas dar, netikiu, kad nėra klausimų, manau, kad tiesiog bandot suprasti, suvokti, sugalvoti kažką dar tokio, galbūt po laiko, kai jau baigsim susitikimą, sakysit, pamiršau tą paklausti, bet suprantu, kad gali dabar būti dar klausimų. Man nepasisekė pradžioje, sveiki gyvi, Irena, nepasisekė pradžioje prisijungti, kažkaip trūkinėjo ir po to, kai ir pas jūs užlūžo, tada man pradėjo gerai. Tai aš norėjau paklausti, galbūt, kur yra informacija, kaip galima į tuos kursus ar užsirašyti, ar juose dalyvauti, kiek jie kainuotų, bet šitą vietą domina. Taip, tai... Kaip minėjau, lietuviškai kurso nėra kol kas, tokios visos informacijos nėra. Ta prasme, tie kursai yra praeinami individualiai ir pas Richardą, jo asmeniškai yra padaryti tie kursai, jis tiesiog, bet yra anglų kalba. Tai aš siūlyčiau kursą imti tik tai tiems, kurie supranta angliškai. Nes ten yra ir teksto, bet daug labai yra video, audio medžiagos, jis tiesiog ten kalba, kažką kalba, duoda labai daug informacijos ir tokios gilios ir įdomios ir ten konkrečiai. Tai jeigu angliškai visiškai nesupranta, tai imti kurso kaip ir, sakyčiau, nėra prasmės, nes jūs tiesiog nesuprasit tos medžiagos. Ir kadangi dauguma medžiagos yra audio arba video, tai jos net neišsiversi realiai paėmus. Tai sakyčiau, angliškai aš siūlau tik tai tiems, kurie patogiai jaučiasi su anglų kalba. Ir tuomet ir siūlau darimti per mane todėl, kad mes galėsim bendrauti ir turėti tą, konsultacijas tiesiog bendrauti eigoj. Tai va tik tai dėl to. Bet tada čia reikia asmeniškai su manim, aš dar neturiu ten, kad tas kursas, dar nesu tokio, savo kurso tokio kaip dar neturiu, bet jis ir neleidžia turėti savo kurso. Tai yra, eina tas kursas visiems bendrai ir visi gydai mes savo klientus siunčiame per jo kursą ir tada dirbame su savo klientais asmeniškai, su savo mokiniais asmeniškai. Tai va čia yra tokia formulė pas jį. Kadangi tai yra tokia informacija, tokios, nežinau, labiau gal metafizinė, mistinė, kaip čia pavadinti, ją labai sunku taip, ir interpretuoti galbūt, ir ne tai, kad interpretuoti, bet taip, kaip jis pateikė, jis labai specifiškai pateikė per tam tikras vibracijas, per tam tikrą rezonansą, ten kažkaip yra, ta informacija, jinai taip pateikta, kad kaip turi būti. Ir už tai jisai, tiesiog neduoda tokio, jisai leidžia gydams dirbti su žmonėm, interpretuoti jų profilius, vesti pro tą kursą, bet pati kurso medžiaga yra labai specifiškai sudėliota, tiesiog ten, tai dėja, be anglų kalbos kol kas jinai dar
lietuviškai tos informacijos, tas kursas nėra dar pateiktas lietuvių kalba. Ir jisai atsiras kažkada, bet tam reikės laiko dar. Tai va tik tai tiek. Tai šiuo atveju, jeigu norisi praeiti tą kursą, aš manau, kad nežinau, reikia dar pagalvoti, jeigu anglų kalba nėra ne variantas, tai tas kursas yra rusų kalba, bet vėlgi prie tos rusų kalbos, kaip iki jos dasikasti, aš atvirai pasakius nežinau, nes dabar tokie santykiai su ta Rusija ir su apmokėjimu yra sudėtinga ir su viskom, bet rusiškai knygą galima įsigyti ir pradėti nuo tos knygos. Žodžiu, jeigu nesuprantat angliškai, bet yra noras, tai bendraukit su manim tiesiogiai, kažką galbūt rasim kažkokį išeitį. O kiek kainuotų, jeigu angliškai imant, kiek kainuotų tas kursas? Man Ir kiek laiko? atrodo, kad kažkuri sekvencija yra liktai $100, kita $150, kažkas tokio, tai eurais bus labai panašiai, eurai su doleriais nelabai daug skiriasi, manau. Tai kažkas apie nuo 100 iki 150 eurų, manau, nedaugiau, gal 100, nežinau, 30. O kiek laiko truktų visas kursas? Laiko negaliu pasakyti, nes čia labai individualus procesas. Aš kai pasiėmiau pati pirmą kursą, aš jį perklausiau gal per 2 dienas, bet supratau, kad per 2 dienas tos medžiagos neįsisavinsi. Ir aš lygi šiol einu ir perklausau, ta prasme, tai yra toks procesas labai individualus ir pasakyti, kiek laiko užims labai sudėtinga, vėlgi nuo gyvenimo būdo priklauso, kiek jūs prisėsit, kiek jūs integruosit tų mokymų. Supratau, ačiū. Gerai, jo. Tai kadangi tai yra, sakau, Lietuvoje tai yra naujas projektas, mes pradėjom tik tai lietuviškai dalintis ir lietuviškai tą medžiagą platinti dabar, tai galbūt augant bendruomeniai augs ir pasiūla ir bus vertimų daugiau, bet šiuo atveju dabar yra pakankamai ribotas informacijos kiekis lietuvių kalba ir pagrindė angliškai, bet vėlgi dauguma lietuvių dabar su anglų kalba problemų neturi, tai dar klausimas, ar kiek yra poreikio, kad būtų viskas išversta į lietuvių kalbą irgi. Pažiūrėsime, gerai, palaukite, kur čia buvo mūsų žinutės. Tai dėkui dalyvavusioms visoms, dėkui.